Ar kada susimastėte, kad gyvenime nuo jūsų priklauso kur kas daugiau nei įsivaizduojate? Ar kada gilinotės į savo gyvenimo rezultatus, lyginant ne ką kito, o patį save? Koks buvote prieš metus ar du? Kokie buvo tada ir dabar? Ar šiandien gebate suvaldyti apmaudą ar susierzinimą? Ar mokate kurti santykius be pykčio? Sakysite, kad tai nerealu ir kad namų be dūmų nebūna? Kad nereikia prisisvajoti, juk ir taip viskas gerai? O ar susimastėt, jog dažnas iš mūsų dirba ne tai, ką norėtų? Bet kas jei pasakyčiau, jog galite gyventi be barnių? Kas jei pasakyčiau, jog galite save pažinti visai kitokį nei iki šiol? Laimingesnį, drąsesnį, kūrybingesnį? Taip, galbūt tai neįvyks rytoj ar kitą mėnesį, bet su noru ir ryštu jūs galite nuveikti kur kas daugiau nei įsivaizduojate. Todėl noriu paklausti būtent tavęs. Ar esi pasiruošęs kantriai augti ir progresuoti kaip asmenybė? Ar esi pasiruošęs kristi ir keltis tiek kartų, kiek reikės? Ar pasiruošęs duoti ranką tam, kuris tave kels ir nepasakysi, jog nebeturi jėgų ir kad viskas beprasmiška? Žinau, momentais labai sunku. Bet nagi, ar tau tikrai neužteks jėgų geresniems santykiams su pačiais mylimiausiais? Ar neužteks jėgų atrasti save iš naujo ir atskleisti save tokį, kokio niekada nepažinojai? Ar neužteks jėgų daryti tai, kas lengviausiai gaunasi ir artima sielai? Gyvenimas per trumpas, kad švaistytum laiką veltui. Pažadink save naujai patirčiai. Sveiki, draugai. Su jumis Evgenijus. Sorry, šiek tiek pavėlavau, bet atpirksiu kaltę. Papasakosiu tikrai įdomiai jums. Šiandien kas, prie ko ir dėl ko. Taip. Koks geras įvadas buvo, ne? Ar pažįsti save? Iš tikrųjų labai įdomiai. Taip, reikia iš manęs... O, matau. Du pliusiukai. Gvidai, ačiū. Žino, ką padaryti. Gerai matot, gerai girdit, reiškia. Viskas ok, super. Taip. Ok, gerai. Pas mūsų šiandien tema, kaip uždirbti šiame laikmetyje pinigus, kaip jie uždirbami. Ir aišku, aš kaip visada kalbėsiu sistemiškai, nes jeigu jūs norite ypatingai gerų rezultatų, nėra kito kelio, negu sistematizuoti, sutvarkyti savo gyvenimą.
Taigi, su jumis Aliansium ekosistema, tai yra 12 mėnesių universitetas. Aš, Evgenijus Černyš, jo įkūrėjas, pagrindinis lektorius. Ir kas mūsų iškia, kas yra Aliansium nariai, buvo Aliansium nariai, yra Aliansium nariai, parašykite aš, būsiu dėkingas. Pasidalinkite šio laivų su savo draugais, ar Facebook'e, ar dar kaip nors, nes tikrai bus įdomus. Apie 40 minučių, viskas priklauso nuo jūsų klausimų. Aš kalbėsiu apie uždarbį, apie asmenybės transformaciją, nes viską, ką aš pasakau, tai aišku, tik iš asmenės patirties, nu čia akivaizdu, bet visgi turiu talentą papasakoti tai, kad iš to galim padaryti laiptukus, kad galim progresuoti ir pagrindinė mano užduotis tai yra pakelti žmogų į kitą lygį. Kitą jo asmenybės lygį, nesvarbu, kas tai yra. Ar tai energetika, ar tai emocijos, nusakykime, jos geresnis, ar tai finansai, ar tai santykiai, tai yra ne tai, kad visom sferom, bet va šitom pagrindiniam sferom. Tai yra ne išmokinti jūsų operuoti žmonės, ar dar ką nors ne, o būtent duoti jums instrumentus, aukti ir tobulėti. Taigi, okei, gerai. Pradeda, nu, palaukim gal 50, kol susirinks. Taip. Pataginsiu jūs. Taip. Labas, labas visiems. Palaukiam, kad 50. Tikiuosi jūs pasidalinsit. Tikiuosi jūs uždėsite širdutę iš anksto. Manau, jeigu kas žiūri mane, netušiai žadžiauju, nesiskundžiu, nekritikuoju. Ne, nežinau. Net, nu, iš tikrųjų, stengiuosi suteikti kuo daugiau vertės. Kurią galit panaudoti. Turbūt ne visada gaunasi, mes visi skirtingi, mes esame skirtingi to, kad mes esame savo asmenybės evoliucijos skirtingose laiptukuose. Čia yra turbūt mūsų svarbiausios skirtumai. Ir apie tai aš visada kalbu ir iš tikrųjų matau tame didelę prasmę, nes pats taip pat augu. Tikrai esu irgi iš Kauno, gimęs Lietuvoj, nėra jokių kažkokių tai... nežinau, pasisekimų, sėkmių tokių savaime, ten turtingų tėvų, žymių tėvų, nežinau, politikų ar dar kokio nors ne, niekas neprastumėjo, niekas nieko nedavė, nepadavanojo, nenupirko, viską teko pačiam, kai turbūt daugumą iš jūsų. Ir viską, ką mes galim pasiekti, slypi čia vidui, nu, galvoj, vidui, ir todėl mes galim tą įtakoti ir keis. Ačiū Dievui. Jeigu mes priklausytume nuo išorinių dalykų, tai yra, nu, kokie šaliai gimėjai, kokie šeimoji ir taip toliau, nu, tarkim, sakykime, aš negaliu nieko pakeisti. Būtų liūdna, būtų liūdna. Ačiū Dievui, kad mes dabar žinome visi, kad yra daugybė sėkmės istorijų, nu, kaip ir nesėkmės, visokių istorijų įvairių, bet mūsų domina sėkmė. Ir sėkmės istorijos mes matome, kad žmonės starto pozicijoje buvo blogiosnioj pozicijoj negu mes. Blogesniai pozicijai, baisioji pozicijai, ne, alkoholikų šeimos, narkomanų šeimos, vaikų namai, didžiuliai praradimai. Ir jie pakilo dėl savo asmeninių savybių. Ne įgimtų, o formuojami tos asmeninės savybės, darbo su savimi, aišku, drąsa, ryštas, be abejo. Bet vis tiek viskas mūsų rankose. Mane tai labai džiugina, dėl to mes čia visi ir susirinkom. Sužinot, kaipgi čia ką nors geriau padaryti, taip. Ok. Viską, ką susijęs su uždarbiu, klauskit. Pradedam. Aš gal būsiu, kad būtų sąžiningai, stengiuosi visada. Taip, va, pas mus palaukit. Va, tema. Kaip uždirbti pinigai. Kaip dirbti komandoje, kaip dirbti vienam. O, labai gerai, čia gali taip ir kabėti. Bus įdomus klausimas. Aš jį taip iškelsiu. Taigi, kaip ir minėjau, visada stengtis reikia, nes matot, ką jūs galite pamatuoti, jūs galite kontroliuoti. Jeigu jūs galite kontroliuoti, jūs galite tai pakeisti. Tai yra įtakoti. Jeigu gyvenime chaosas ir tarkim, nu, aš negaliu valdyti, tai atsitiko, ką aš galiu padaryti, aš esu auka, kiti yra stipresni, aš esu kvailesnis, nu, visas tai pasiteisinimai, su tuo nėra ką daryti. Visada imkite, kad, suprantat, aš nenoriu gilintis į neurofiziologiją, bet dabar labai daug žinių yra, ačiū Dievui, kad jau įrodo, kad nereiktų ezoterikos, dvasingumo ar kažkokių atsitiktinių metodikų, ne, mes galime jau suprasti, kad mūsų smegenys, sakykime, sukuria mums tą gyvenimą, kurį mes norim gyventi.
Iš esmės, nu, pagrindinis instrumentas yra smegenys, bet smegenys ne ta prasme, kad ta pilkoja masė, o tai yra sąmonė, pasąmonė, ne, mūsų tie skirtingi protai, ne, yra ne vienas, ne, ir, nu, fiziologiškai, sakykime, ne, taip yra. Ir, aišku, ten mūsų patirtis, kaip mes susiformavo mūsų tie įgūdžiai, mūsų savybės, ne, jos suformuotos per gyvenimą. Bet mes galim performatuoti jas, kaip pakeisti į kitas geras savybės, į kitus įgūdžius, kurie mums duos kitokį rezultatą gyvenime. Tai senai suprato NLP, vat visi tie programavimai, kur ten save peraprogramo ir taip toliau, nu, tam yra ir trūkumo, ir privalumo, aišku, bet iš esmės viskas apie tai. Kaip pasikeisti tokį žmogų, kuris turėtų gyvenime kitokį rezultatą. Tai vat. Čia viskas aišku, nes jūs šito suprantate. Atitinkamai, kodėl aš kalbu visada nuo to pradedu, nes kad žmogus, kad jūs visi suprastumėt, kad viskas yra pas jūs, bet pas jūs nemystiškai, kad jūs kažkaip atrasit save ir tada bus viskas gerai. Tai yra atrasiu save ir man nereikės keistis, nereikės dirbti su savimi, nereikės daryti kažkokių naujų dalykų, nereikės ten rizikuoti sąlyginai, nepriimti kažkokias naujoves, kurios man nepriimtinos dabar, atsisakyti kažko, kas man įprasta. Ne, tokio atradimo savęs nebus. Jo nėra. Jeigu yra, papasakot man tą istoriją, aš norėčiau išgirsti, kol kas aš nemačiau ne vienos istorijos, o domiuosi aš labai daugom, negirdėjau. Tai visada yra darbas. Viskas netai baisu, kai aš pasakoju, nes mes neužsinorime tų dalykų, kurių mes negalim pasiekti, neužsinorim. Visada norime tai, kas saugu mūsų organizmui, mūsų kūnų, mūsų genetikai. Aš taip vadinu, ne, mūsų tiem prigimtiniam dalykam, ir todėl mes norime šiek tiek aukščiau, negu turim. Labai gerai, organizmas mūsų saugoja nuo beprasmių veiksmų, nuo, nu, iš tikrųjų, tokios rizikos, ne, kad mums kažkas neatsitiktų. Todėl galime formuoti save, keisti, va taip saugiai, patruputuką. Gerai, dabar kągi galim padaryti mes su to uždarbiu, mes su tais pinigais. Pirmiausia, ką reikia suprasti, labai išsamiai aš pasakau, yra sukurti mokymai, kaip uždirbti daugiau. Yra sukurti labai stiprus mokymai, ten 15 valandų mokymų, ten labai labai stiprų. Taip pat yra verslo BC, nu, aš tikrai sukūręs, kur yra sistema, bet paimsim kažką iš tenai. Žmogus, jūs visi iki vienas, ne, kaip uždirbam pinigai? Išplėsiu, bet iš esmės turi suprasti tokią dalyką. Pinigai nėra sėkmė, tai yra pasiekmė. Ką tai reiškia? Nėra galimybių jums nesikeičiant gauti gerą darbą su geru atlyginimu. Nėra galimybių. Nėra galimybių jums nemokant susitvarkyti, sakykime, su verslu. Jo, atras tokią nišą, ne, nišą, ar ten atras tokį produktą, kurį, nu, žmonės patys pirks, tiesiog eilė stovės, pas jūs bus, nu, kažkodėl tai pas jūs bus deficitas, kažkodėl tai jokių konkurentų pas jūs netaps, jie išmirs, nu, kažko, nu, COVID-o, ir jūs, va, tokie vienintelį turintis tą dalyką, ir visiems, visam pasauliu jo reikia, ir eilė stovės, ir jūs tiesiog spėsit tik tai gaminti, ar, nežinau, perparduoti, ir taip toliau. To nėra. Bet gera žinia tai, jeigu aš negaliu kažkaip sumanipuliuoti, parašyti gražų CV, ar rezumė ir gauti gerą atlyginimą lengvam darbe, negaliu surasti kažkokias tai nišos ar tam paslaugos ar produkto, kurio visi reikės. Jo? Bloga žinia, bet gera žinia yra tai, kad kas aš galiu tapti? Aš galiu tapti tokių žmogų, kur plėšėsi įmonės, jo? Ir siūlys man darbą. Aš galiu tapti tokių žmogų. Aš galiu tapti tokių žmogų, verslininkų, aromatininkų, aš papasakosiu, tai yra baziniai dalykai, kuris žinos, ką jis kūrė, žinos, kaip tai parduoti. Kas yra labai įdomu, neįmanoma peršokti nuo, sakykime, iš pirmos klasės į penktą. Tai yra neįmanoma. Ką tai reiškia? Pirmiausia, žmogus, tarp kitko pirminė žmogaus, jo, sakykime, žmogaus mūsų visuomeniai, sociume, kai aš vadinu, yra sugebėjimas čia prisitaikyti ir išgyventi. Pirminis tos būna, tai yra kas? Tai yra, ne, yra geras pareigingas žmogus, tai nėra geras šeimų žmogus, tai nėra geras darbuotojas, ne. Tai yra dažniausiai žmogus tiesiog, kuris sukasi kaip gali. Jo, jį net nepriims į darbą už mėnesinį atlyginimą, nes jis ten apsivoks, jis girtokliaus, jis vėlos, jis bus neatsakingas. Yra dar tokia evoliucijos grandys dar prieš samdomą darbuotoją. Bet mes apie tai neišneikėsim, nes tokių čia nėra, bet iš esmės yra nemažai milijonai tokių žmonių, kurie nesugebėtų net būti atsakingais, pagerbti elgtis su kolegom, nevėluoti darbą, nežinau, nusipraus prieš ateidami darbą. Yra milijonai, gal ir šimtai milijonų žmonių tokių. Jie nėra blogi, tiesiog savo evoliucijos o tokiam laiptuke. Mes nekalbam dabar apie jos, kalbam dabar apie pirminį, jo, samdomą žmogų, samdomą darbuotoją.
tarp kitko, samdomą darbą dirbti, yra jame evoliucionuoti ir reikia daug pastangų. Kodėl? Nes nu, ten vis tiek yra kiti žmonės. Taip, galim pasislėpti už kompiuterio, galima pasislėpti kažkur tai ir nekomunikuoti, nebendrauti. Ne? Galima su jais pyktis. Čia irgi evoliucijos tokie dalykai, nesupratimas kitų žmonių, totalus egoizmas, savandiškumas, galima negerbti savo darbovietės, galima kaltinti visada tenai dirbti, iš to gyventi, maitinti šeimą, bet nekęsti. Nekęsti. Suprantat, esmė kokia, kad tai yra natūralu ir šitam laiptukė samdomo darbuotojo yra, sakykime, tokių nu, ABCD. Yra. Aš nenoriu gilintis į tai, bet iš esmės tai yra pirmas toks, aš vadinu, taip, sąmoningo, socialaus, atsakingų, normalų žmogaus galimybė užsidirbti pinigus. Tai yra būti atsakingu, dirbti darbą, kurį patikėjo, būti patikimu, kropščiu, mandagiu, punktualiu ir jums mokės pinigus. Taigi, toliau. Toliau koks dalykas. Yra noras pas žmogų toliau evoliucionuoti. Jis gali ateiti po metų darbo samdomu. Jis gali ateiti ir po metų, ir po dviejų, ir po penkių. Gali niekada neateiti. Suprantat, jis gali niekada neateiti. Kodėl? Kaip manote? Žmogus nepasiekia kažko, nes tai yra neįmanoma, ar tai jis nepasiryžta tam? Kaip jūs galvojate? 100% visada nepasiryžta, neišdrįsta. Nėra žmogus, kuris nenorėtų pakilti savo evoliuciniam laiptukė į viršų. Nėra. Pasakykite kas nors. Niekada nenorėčiau kilti aukščiau. Tai aš uždirbu daugiau. Bet ir daugiau atsakomybių raukti. Kas nenori sakyti, ne, nori visada dirbti samdomą darbą ir niekur nevoliucionuoti. Aš netikiu, kad kažkas parašys tai. Netikiu. Kodėl? Tai natūralu, tai įgimta. Toliau žiūrėkit, kaip įdomiai. Kas toliau? Tada toliau eina amatininkystė. Todėl, kad pirmas žingsnis, yra tiesiog paklūsti. Reikia išmokti paklūsti. Reikia išmokti, nu, daryti, ką sako, nes dauguma žmonių negali. Suprantat? O kai tu perini kitą lygį, ką tu darai? Pradedi nešti atsakomybę už save. Už save. Ten tu neši atsakomybę ne už save. Nes jeigu tau, nu, tau čia nesižeiskit, nu, kažkam, jau sakau, sakys, mes mokėsim atlyginimą, bet ne iki darbo. Arba nedaryk. Arba nėra darbo. Arba nėra vadovo tiesioginis žmogus. Sakys, tu, tai ką, diena gera praėjo, nereikėjo nieko daryti, bet atlyginimą jis nori gauti. Tai yra, jis neniš atsakomybės už save. Jis neniš. Nes jis gali daryti, gali nedaryti, jeigu nemato, nedarys. Amatininkas, tai yra dirbantis savo, jis negali taip, nes jis pasirinko tokį kelią atsakyti už save. Reiškia, jo rezultatai tiesiogiai susiję su jo atsakomybė už savo veiksmus, numastymą ir taip toliau. Darbe galima pasislėpti. Galima ten užsiimti kažkokiais dalykais, kurie nesusiję su rezultatais ir iš esmės samdomas darbuotojas, kas teko jums samdyti ir vadovauti verslui, stebino jūs, kad jie nesupranta net iš kur pinigai gauna. Samdomas, jis ir neturi suprasti. Žiūrėkit, tam laiptukė evoliuciniam uždarbė žmogaus, nu, pinigų tai yra atlyginimas, jis ir neturi žinoti, kaip įmonė ar gerai laikosi, ar blogai, nes nu, jam kažkas nepatiks, jis išeis tenai ir susiras kitą darbą. Viskas. Tai yra, nu, jam yra neįdomu. Jisai nesusiję savęs kaip asmenybės, neidentifikuoja save kaip tą, kuris, nu, čia neša įmonėje naudą, kad nuo jo rezultatų priklauso įmonės gerovė. Nu, ir jo atlyginimas, aišku, jis negali to susieti. Po truputuką, kada jis pradeda galvoti apie amatininkystę plačiaja prasme, tai ne kūryba kažką gaminti, daryti. Tai yra esmė, kad dirb savo. Tiesiog toks atitikmuo gal geriausias. Kada jis pamato, kad pamato, paskaičiuoja, būna palygina, ne, kad, oi, palauk, aš įmonę atnešu, nežinau, 10 tūkstančių naudos eurų, o man moka pusantrų. Kodėl man nedirb savo? Va, čia yra pirmas laiptukas, visiškai natūralus, čia nėra išdavystės įmonės, čia ir taip toliau, čia jokių problemų nėra. Tai kad, nu, žmonės turi labai daug visokių vidinių tarakonų galbūt,
kur ten gėda pasakyti, ten išeina, meluoja, pasakytų, aš noriu dirbti savo, padėkit man, gal, nežinau, dirbsiu jūsų įmonėje, bet tai išoriai. Nereiktų bijoti, tai natūrali evoliucija. Nu jo, aišku, kiti bijo, nes čia kol žmogus dirbo, jis naudingas, dabar jis išeis. Tai va, taigi, amatininkystė, tas darbas savo. Jo, tai yra kitas lygis, kuriame, jo, kuriame jisai, jo, kuriame jisai, palaukit, taip, kuriame jisai jau neša atsakomybę už save, tai yra labai sudėtinga. Nes jeigu jūs matėte mano, aš dariau 30 dienų blogą, ir man toks draugas irgi sako, sako, kai aš dirbu įmonį už atlyginimą gerą, ne, ir nusprendžiu dirb savo, sako, man po mėnesio, aš dirbu, darau kitus darbus, kuriuos dariau įmonį. Ir galiai mėnesio niekas lygų nemoka, šokas. Taip pat ta prasme, aš gidariau, dirbau, ir niekas nemoka. Supranat, kaip įdomi, ne? Svizduokit, ne? Nu, iš tikrųjų įdomi. Čia yra evoliucija ir būna labai irgi vėlgi tam, vat, tas darbas savo yra labai daug laiptų, kuriuos reikia praeiti. Pagrindiniai kriterijai kokie? Tu ateini į tokį vis didesnį, samoningesnį žmogų, natūralu, kad tai yra aukščiau, negu samdomas darbuotojas. Nes tu jau susijai savo kiekvieną mintį, laiką, jo, elgesi, viskas su tavo rezultatu. Nu tavo, tu negali maivytis, tu negali blogos nuotaikos, tai yra iškart nukenties. Įmonėje tu gali paimti biletienį, jo, tu gali paimti visokius dalykus, tu gali dėkodeniauti, tu gali kažką ten, nu taip turiu, nes jeigu dėl įmonė dirbi, sunku kitus sukontroliuoti, nu žmonės ir galima kažkur. Turiu įmonėse, taip vadina vadovai visada, savininkas sako, katinas iš namų ir pelės šoka. Nu, taškis, laisvė. Tai va taip darbuotojai dažnai būna. O, šefo nėra, nu, einam kavytis. Nes jie, nu, taip gali leisti. Čia viskas ok, čia nėra blogi žmonės. Tiesiog, jeigu taip gali daryti, bloga tvarka įmonė. Žmonės ne prie ko. Amatininkas, dirbantis savo, jis to negali. Nes jis gali tinginiauti, bet tada jis negaus pajamų. Ir čia labai daug problemų tame yra. Ir daug žmonių neatlaiko ir grįžta atgal į samdomą darbą. Sako, velniop tai, jo, aš geriau mažiau, be rizikos, bet man čia mokės, man, aš grįžau namo ir taip toliau. Todėl, aišku, aš irgi kalbu apie tokius žmonių psichotipus, kad yra specialistas, yra verslas, taip toliau. Gerai, jeigu taip jau, sakykime, nu, aš garsinu į kažkokią realybę žmonėm, 30 metų žmogų, 40 metų žmogų, ne, jis jau tą darė. Tiesiog jis nežino, kaip pavadinti save. Ir bando kažką daryti, bet jiem reikia sulaužyti save. Jo? Bet natūralu, kad žmogus evoliucionuoja. Kaip manot, kur daugiau galima uždirbti? Dirbti savo ar dirbti samdomą darbą? Aišku, kad dirbti savo, nes nėra ribų. O dirbant samdomą yra ribos atlyginimą. Nu, pavyzdžiui, neuždirbsi kaip tavo vadovas, tiesioginis vadovas, arba filialo vadovas, ar ten direktorius, ar kažkas. Negalėsi uždirbti. Tu ribotas esi. Galima, aišku, pasakyti, IT specialistai, ten, Amerikoje, nu, klausykit, imkit Lietuvą. Nu, niekas nemokės už kažkokį tai, jo, ten darbą, nu, dirbi darbą. Bet tą patį, jeigu tuos įgūdžius pritaikytum, dirbtum savo, X10 gali uždirbti. Bet niekas nepadės, jokių garantijų, biuletienio negali paimti ir taip toliau. Dirbi visada. Nu, tada sekantis bus laiptukas, bet pažiūrėsiu jūsų komentarus, gal yra kokių klausimų. Taip. Taip, čia turbūt atsakymas, kad kodėl žmonės neperlipa, tai vadiena rašo nepasiryžta, neturi tam energijos, taip, trūksta ryšto, nepasiryžta. Nu, mato, sutarėm visi, kad nepasiryžta. Taip, žiūrėkite, kodėl žmogus nepasiryžta? Aš, pavyzdžiui, niekada neužsimu motyvaciją, nekinčiu motyvacijos, nes tai yra, nu, pats kvailiausias išradimas žmogaus, aš apie tai daug kalbėjau, bet okei, žiūrėkite, gerai, kad nepasiryžta. Kodėl? Nepasiryžimas po jos lypi nežinojamas, ką daryti. Suprantat? Todėl, aišku, pirmiausia, žiūrėkit, to, kad reikia žinoti, ką daryti. O nu, Lietuvoje nėra mokymų, kurie kaip daryti. Nu, nėra, kokia yra mokymai apie verslumą, arba yra pardavimai, manipuliacijos ten kažką, su klientais. Net apie produktus ar paslaugas nelabai yra mokymų. Nėra. Žmonės bijo. Aš girdžiu, kaip didelį verslininką sukūrė multimilijoninius ir jo kažkiek duodamas interviu, jie bijo kurt mokymus, jie bijo rizikuoti. Sukurt kažką naudingo žmonėm. Nu, gal neturi to talentų ten sukurtas tokį taip. Iš esmės, arba ten pradėjo verslo negalima išmokti. Nereikia verslo mokinti, reikia paaiškinti, kaip aš aiškinu, ar aš mokinu verslo. Aš mokinu sistemiškai žmogaus evoliuciją, kad kur uždirbi pinigai, kokie, kad sudarytų galvoj normalus, adekvatus vaizdas. Ir todėl, kad, nu, tai paprasčiau tai pritaikyti.
Todėl ryštas, ne, jis turi būti pagristas. Nereikia rizikuoti, čia ne loterija, čia ne kazino, čia jūsų gyvenimas. Jeigu jūs esate tikri, jūs garantuoti, dar gal ten kažkokia ir su draugais ir ką sutarėt, ir apskaičiavot, ir padarėt analizę, ir tai gali nepavykti. Todėl reikia maksimaliai suprasti, žinot, ką darai. Suprantat? Nes ryštas ar tai rizikos? Ja, ar tai rizikos? O rizikuot, nu dabar. Ir tas dabar kaip ten rizikuok, vėlinio, imk ir daryk viską, nu ką, mes žinome, žiaurų skaičių, bankrutuojančių įmonių, ne, tai mes žinom žiaurų skaičių, aišku, bankrutai ten yra dėl įvairių priežasčių, tai nebūna galbūt dėl tik tai išorinių dalykų, nebūna tik tai dėl, nu, ten daug dalykų turiu susidėti. Kaip ir sėkmė, reikia daug labai dalykų, kad susidėti vieną, no, ir bankrotui. Čia visada taip, nesėkmingai santakai, sėkmingai santakai, nebūna nesėkmingai dėl to, kad ten, nežinau, kažkas buvo ten. Blogas seksas, viskas blogas santaka, taip nebūna. Daug faktorių, daug faktorių. Ok. Taip. Julia džiaugiasi, jo, kad jos, ok, super, profesija jai patinka. Rytis rašo, dėl to ir kūrimas dirbtis intelektas, kad verslai klestėtų, kadangi taip pelningiau verslai. Ne, aš atsakinėjau, bet atsakysiu. Žiūrėkit, dirbtis intelektas, kodėl jisai kūriamas? Dėl dviejų dalykų. Jisai pigesnis negu žmogus ir jisai neklystantis ant tiek, kiek žmogus. Kas buvo pramoninė revoliucija? Pramoninė. Ja? Kodėl? Tu, kad žmogus susirgo, peršalo, nusipjovė pirštą per staklėse ten, dar kas similėjo, užsigalvojo, apsivogė. Robotai negali to padaryti. Todėl robotai, jo, prisiminkit dar ten prieš 30 metų, wow, automobiliai gamina robotas. Čia buvo, tarp kitko, visai nesenai, čia vos ne 10 kokį plus minus. Tai buvo, kad, o, pagaliau sukūrė, nu, automobiliai pagamino robotai, be įsikišimo žmogaus. Ne taip senai čia buvo, ne prieš 50 metų. Jo, nes ką Henry Fordas sukūrė, tai konvejerį, kur žmonės, jo, kad greičiau, tik tai sukūrė. Tai ta pilna robotizacija, kad automobilį gali surinkti pilnai, nudažyti, surinkti, taip toliau robotas, tai čia nu, įvyko ne taip senai. Revoliucija tokia. Todėl dirbtinis intelektas tas pats yra. Civilizacija mūsų vystosi ciklais. Ciklais, tai sakykime, tokia spiralė. Ir mes praeinam tos pačius taškus, tik tai kitam lygiai. Suprantat, ne, tarp spiralė, hop kabina. Tai va tas pats, pramoninė revoliucija, ne. Pradžiai prieš pramoninę, kas buvo tas... Nu, tas vidaus degimo, garo varikliai, tai yra kurie galingesni už arklius, ten stabilesni ir taip toliau, ne, didesnė jėga, sakykime, ne, varomoji. Toliau ten pramoninė, paskui technologinis proveris, kur gali uždirbti internete, panaudoti internet, jo, visi tie dalykai, kompiuteriai, dabar dirbtinis intelektas, tai yra, nu, viskas vystosi spirališkai viršų. Ir todėl, sakau, du faktoriai, pirmas tai yra pigiau negu žmogus, jo, ne, ką pakeis dirbtinis intelektas, žmogų, kuris tai darė. Programavo, kūrė, ten ir taip toliau. Ir be abejo, tai yra mažiau klaidų. Mažiau klaidų. Taip, sistemai dar tobulėti ir tobulėti, bet mažiau klaidų. Kas yra nuostabu, bet todėl aš ir kalbu, kodėl aš rašinėjau šitą laivą. Ta, kad suprastumėt, kad specialistų reikės vis mažiau. Taip, atsiras naujų profesijų, atsiras naujų, bet tų samdomų darbuotojų, jų kažkur nebereikės. Taip, aišku, žmogus pakeis save, kažką išmoks, kito perės, jo, bet čia toks nuolatinis, žinai, atrodo, ten, kur didžiausia garantija turėtų būti, ne, nu, už atlyginimą, čia tave statymai, darbo kodeksas, ten daugiausia rizikos, nes tu lengvai pakeičiamas. Nu, tiesiog. Dar liūdniausia, turbūt, kaip pakeičiamas robotų, ne, arba dirbtinio intelekto, tai dar šis galvoja, nu, kaip žmogus. Ir aišku, dėl to čia ateina tas visas paranojas, dirbtinis intelektas užkariaus, pasaulį čia. Nu, niekas nežino, kaip bus, bet maža tikimybė. Ok, taip, gerai, čia atsakiau. Gerai, važiuom toliau. O, čia tokia plati tema, aš net nežinau. Gerai, einam. Toliau ateina kas? Kas yra sekantis po nu, matininko, dirbančio savo žmogus? Koks sekant evoliucijos laiptukas? Koks? Sugebėti pasiekti, ne verslininkai, verslininko toli. Sugebėti pasiekti tikslus su komanda. Nu, aš jums duosiu tokį kaip laiptukus, ne? Nes šiaip turėtų būti kaip verslininkas. Pasiekti rezultatus per kitus žmonės. Iki šito per kitus žmonės, per sistemas, per sukūrimą sistemas, kuri veiktų, funkcionuotų, jo, kurioje kiekvienas būtų galimas, kurį kiekvieną galima pakeisti. Čia aukštas pilotažas. Pirminės užduotis, kurio labai mažai kas praeina iš darbo savo,
Tai yra mokėjimas siekti tikslų, rezultatų, finansinių kartu. Kodėl? Nes jiegi tik ką išsivadavo iš egoizmo, kur dirbo, nu, kažkam samdomą darbą, kur man išėjus nusispjauti, į mane gerai, blogai sekasi, aš galvoju tik apie save. Nu, tik apie save, nes aš nesusiejus save su rezultatu. Toliau, amatininkas, dirbantis savo, jis jau supranta, kad wow, kiek visko, ne, ar kiek rezultatas yra neatsiejamas mano gyvenimo dalis, mano mąstymo, mano veiksmų, tai yra viskas pasiekmės. Ir jis jau praeina prie tokio etapą suprantantis, kuris nori daugiau rezultatų, finansinių didesnių rezultatų, jis tada turi išmokti dirbti su komanda. Čia problemos. Darbas su komanda, su žmonėmis, reikia galvoti ne apie save, nes tu išmokai galvoti, nu žmogus išmokai, iš pradžių galvoju apie save. Gerą darbelį ras, mažai dirbti, didelį atlyginimą. Ja, tik apie save. Po to jis jau pradeda galvoti ir apie klientus, nu, produktą, šiek tiek jau išeina iš savęs. Ja, ir savęs susijęs rezultatais. Bet jis sako, vat aš geras, aš gerai padarau, klientas patenkintas. Aš gaunu pinigų. O dabar reikia dirbti komandai. Tai yra dalintis rezultatais, dalintis jo, nu, visom galimybėm, tai yra kartu. O čia prasideda problemos, nes kitas žmogus ne tu. Ir čia reikia empatijos, supratimo, kad mes visi skirtingi, apie ką aš kalbu tiek metų, kad mes visi, nu, sąlyginai unikalūs, komunikuoti, lysti žmogui, tavo partneriui, kitam žmogui galvą, nes jis nėra tu. Ja? Todėl, o čia labai sudėtinga. Ir sakau, daug žmonių sako, su žmonėmis negalim pasitikėti, su jais negalim dirbti, ką pas mus sako, su šeimos nariais nedaryk verslo, su draugais nedaryk, ne, jūs tiesiog nemokat, jeigu jūs taip galvojate. Tiesiog nemokat. Jo, didžiausios pasaulį ir ilgiausiai gyvenančios, nu, veikiančios įmonės yra šeimos. Tai kaip statistika. Tai kaip tik šeima artimiausia, bet mes nemokam tą daryti. Konfliktuojam kodėl? Kodėl? Kodėl mes konfliktuojam su savo šeimos narys ar draugais? Nes nemokam daryti to. Verslo su jais. Nu, iki verslo toliai, bet iš esmės dirbti kartu. Todėl čia yra įgūdis, kur reikia mokintis. Suprantat? Todėl, kai jūs suprantate šitus laiptukus, jūs pradėt supras, kur slypi daugiau pinigų, kaip galvojate. Samdomam darbe? Ne. Darbo savo? Nu, kada dirbi savo? Taip. Kaip dirbi su komanda kartu? Vienas plus vienas jau yra ne du, o dešimt. Ne? Nes visiškai kitai veikia sinergija. Ne? Nes yra kitas rakursas, ir pagalba, ir jūs galite ir atsipūsti, jūs galite ir jūs prižiūrės, jumis pasirūpins, tai yra visiškai kitai. Teamsas, ne? Toliau ką? Toliau, reiškia, jūs einat po truputuką, kad jūs jau galbūt, sakykime, tampa tokiu kaip lyderiu, kaip organizatoriu, ne, link verslininko, ne, ir jūs jau per kitus žmonės, įtakodamos tos žmonės, sutardami su jais sąlygas, prižiūrėdami juos, jūs jau uždirba dar daugiau, ne, atitinkamai, jeigu žmogus dar kaip prekiauja internetu, nesvarbu, ką daro. O gina gėlės, tai toliau, jeigu jis pasamdys 10 žmonių, duos jiems kažkokiam sutartą sumą atlyginimą, jis gali savo. Jo, jeigu, pavyzdžiui, jis uždirba, nežinau, 2000 dirbdamas savo, neturėdamas viršimo virš galvos, ne, jisai gali pasamdyti 10 žmonių, jie uždirbs, po 2000 jis neuždirbs, nes jie nedirbs taip gerai kaip jisai, jie uždirbs po pusantro, po 1000 atiduosis jiems, o 500 liks. Tai va, tai jis uždirbs dabar jau, dabar, suprantat, ne, nu dar kartą, žiūrėkit, schema paprasta, žmogus, tarkim, nežinau, augina gėlės, karves, nežinau, nesvarbu, inkilus, nesvarbu. Jis dirba 2000 uždirba jau. Jis negali 6000 uždirbti, todėl kad tada reikia 3 gubai daugiau dirbti, o paroje valandų 24. Ir jis negali, nes yra šeima, hobis, laisvalakis. Jis sako, bet aš matau, kad yra galimybė uždirbti daugiau, gyventi geriau. Tada aš pasamdysiu žmonės. Pasamdysiu 10 žmonių. Žmonės tokį darbą, papriežiūrą, kadangi jie neneša atsakomybę už visą biznį, jie bus jau tokie, sakykime, taps samdomi jūsų darbuotojai. Jie sutiks už 1000 dirbti, nes nu, užtenka 1000, kaip pavyzdys. Aš dabar neskaičiau mokesčiai, taip liau. Jis supranta, čia pavyzdys skaičiais, kad suprastum. Taip, žmogus, aš užduoti, jeigu norit, užduosiu jums, o, bus mislė, jo, mislė, viskas, yra mislė. Gerai, pasiruošę? Yra mislė, jums pažiūrėsim, kaip pas jūs. Labai gerai, va dabar 80 žmonių, matau, plus pasijungė, tai bus mislė. Mislė nuo Evgenijos. Pažiūrim jūsų verslumą ir vat, man kiek jūs pasiruošė komunikuoti, apžiūrėkit. Nesvarbu, koks produktas, aš uždirbu, dirbdamas po 8 valandas. Čia nebus jokių paslėptų, tiesiog čia tik skaičiai. Bet šiek tiek su psichologija. Supratimu. Pasiruošė? Prašykit, kad pasiruošė. Pakomentuokit.
Čia bus labai gerai mąstymą. Tik kas mano mokymus verslo BC praėjęs, kaip jūs dirbate daugiau, jūs turėtumėt atspėti. Plius minus. Gerai, matau, kad. Ok, matau, pasiruošę. Gerai. Ir moteris, ir vyrai, super švanu. Visi nori pinigų daugiau. Labai gerai. Toks pasaulis nėra blogai. Taigi, super, žiūrėkite. Aš tik padėsiu šiek tiek, bet tarkim, aš dirbu kažkokį tai savo dirbu ir uždirbu 2000. Aš nekalbėsiu apie gudravimus, ten mokesčiai, dar išlaidos, ten ne. O tai įsivaizduokit, nereikia, supaprastam, 2000. Suprantam, aš negaliu 3 daugiau dirbti, ne, o aš noriu uždirbti daugiau. Ok, aš galvoju tada vėl, aš pats nedirbsiu, pasamdysiu 10 žmonių, ne, ir jie uždirbs, jie darys tą patį, kaip ir, bet kadangi aš, jie ne aš, ne, tai jeigu jie neuždirbs po 2, neuždirbs po 1,5. Aš sutariu, kad mokėsiu jiems po 1000, tai yra 10 žmonių. Kiek uždirbsiu aš? Pažiūrim. Dar kartą. Aš dirbu, kaip pats dirbu savo dirbu, 2000 uždirbu. Dabar aš pasamdau 10 žmonių, kuriem vadovausiu, jie uždirbs po 1,5, o po 1000 aš jie mokėsiu. Gal čia per lengva mislė? Matau, Berutė atsakė jau. Nu, kiti. O, mano žmonės, taip, visiškai teisingai. Visiškai teisingai, 5000, taip. Mano žmonės. Liuks, kažkas 10, ne, ne 10. 5, gerai, šaunuoliai. Čia visi 5000 sakė. O jūs, tai ką aš čia pasakoju, ne? Žiūrėkite, kaip įdomiai. Jeigu aš dirbu 8 valandas ant savęs, jeigu aš pasimdysiu 10 žmonių, aš negalėsiu dirbti savo. Kas vadovaus jiems? Reiškia, aš 2000, kurios uždirbau prieš tai, nebeuždirbsiu. Todėl aš papasakau, kaip paskaičiau, matau Vaidą, sako, kaip paskaičiau. Ja. Gerai, gerai. Šaunuoliai. Varigina, ne, bet 2000. Aš negaliu dirbti. Suprantat, kaip reikia suprasti? Aš negalėsiu dirbti, kaip aš galiu dirbti 8 valandas savo 2000 ir dar jie dirbs. Jūs įsivaizduojat, ką žmonės patys dirbs ir man neš pinigus? Ne, aš turiu ten prekes ar produktus, atsakomybės pardavimai, viskas ant manęs. Aš jau nustosiu būti ten kažkokiu to darbuotoju ant savęs, ne? Ir tai mažai kas pereina šitą, nesupranta. Ta prasme. Tai pirmas dalykas, žmonės niekada nepadarys tokio rezultato, kai aš pats pas save dirbdamas. Todėl aš taip supaprastinu, nuo 2000 iki 1,5. Toliau, 1000 reikės jiems sumokėti. Reiškia, nuo 10 žmonių jie uždirbs, nu, parduos, uždirbs 15 tūkstančių. 10 tūkstančių 10 žmonių gaus po 1000 atlyginimą, ar man liks 5 tūkstančiai. 2000, kur aš prieš tai uždirbau, jų nebebūs, nes aš, nu, ašgi nedarysiu jau to, aš jau tampu vadovu, aš tampu savininku, aš tampu motivatorium, lyderiu ir taip toliau. Va taip. Ir taip, ir amatininkai, nu, tai dirbantys savo, dažnai nepraeina, nes čia idealios sąlygos. O gali būti taip, kad jūs uždirbs tos pačius 10 tūkstančių, sakys, pas mane 10 žmonių su savo problemom. Jo, aš uždirbu vis tiek ten 2000, nu, taip retai būna, bet tarkim. Nu gerai, uždirbu 5, bet tik tai 2 kartus daugiau, o knysuosi, bet jeigu jums pradės dirbti 10, ne 10 žmonių, o 100, jo, aišku, jeigu 100, tai jūs nedirbsit 50, nes reikės pasamdyti 4 vadovus, kurie, nu, vadovaus tai 100 žmonių. Aišku, jie atiduosit, tai jau ne po 1000, o po 2. Jo, tai reiškia 4 × 2 = 8, ten visi kiti, nu, tai jūs dirbsit, pavyzdžiui, ten 35 000, ne, tai jeigu dirbs 100 žmonių jums. Štai kaip viskas vyksta ir tai ir aš ką noriu danešti, kad visur yra žinios, visur yra sistema. Ir reikia pasiryšti, ten turi, energijos turėti reikia čia bet kuriu atveju. Energija yra reikalinga, faktas. Jo? Pažiūrėkit paskutinį mano YouTube video apie energiją, naujo amžiaus vertė. Jo, matau, kad jūs čia gerai, gerai. Taip. Taigi, todėl. Va tokia sistema. Ar kai šitą suprantat, jūs visiškai kitaip galdžiate savo produktai, savo paslaugą ir taip toliau. Akivaizdu. Ir atsivyria realios galimybės. Nefantazuojamas. Ne tokas, kur jūs prisifantazuojat, prisvajuojat ir nusivylėt. Problema gi kokia. Labai sunku nenusivilt. Labai sunku neliūdėti. Žmonės
kartais per daug kas savęs reikalauja. Jeigu jums sunku, palydėkit. Jeigu jums nepavyksta, pykit. Tai yra realu, nereikia metus pykti. Jo, bet todėl, kai jūs taip suprantat, pavyzdžiui, kaip aš, jūs taip jūs galite sukonstruoti kažką realaus. Ir kartai žmonės sako, aš turiu idėją, aš esu galvoju, aš iškart matau, kad tai yra nesiklyjoja. Ne finansiškai, ne kažkaip, nesiklyjoja. Nekaip, suprantat. Tai va, gerai, ką manote apie tokią sistemą? Ar visiems aišku? Nes norisi danešti, bet aš negaliu gauti atgalinio ryšio. Tai parašykite, ar supratot, ar įdomu, ar pritaikysit ir pagalvosite. Ir tuo pačiu galbūt šiek tiek pradėsite vertinti, jeigu jūs dirba samdomą darbą, jūsų vadovą, įmonės ten akcininką, savininką, direktorių, kad svarbės, kad jam netaip lengva. Nors atrodo, įmonės dirba milijonus, bet ten gali likti visai ir atsakomybės visiškai kitokios. Ne? Nes darbuotojas samdomas susidalinasi su įmonė tik sėkmė. Jeigu įmonė prastai, sakys tau plaukai ir jis išeis. Jis tik sėkmė dalinasi. Kai tu dirbi savo, ir sėkmė, ir nesėkmė yra tavo. Jo? Kai tu su kažkuo, tai yra jūsų, bet jeigu, ne, nes dar pasakysiu, tarp tavo dirbu savo ir dirbo man, yra tas dirbu su komanda, tai yra mes partneriai, tai prašmok dirbti kartu. Tai labai sudėtingi. Aš manau, kad tai yra sudėtingesnis laiptukas, net negu samdyti žmonės. Sudėtingesnis. Todėl, kad tu turi išmokti dirbti su žmonėmis, išjausti juos, numatyti jų motyvus poreikius, žinoti, kaip pas juos ten šeimoje, ką jie gali, ką jie galvoja, kad tave nešokiruotų jų sprendimai. Tai yra, kad tu iš esmės partnerystė, o partnerystė, kuris gali pakenkti tau. Darbuotojas samdomas, jo pakenkimo ribos yra ribos. O kai tau partnerystė, ne, jis gali tau pakenkti. Tai va, todėl, draugai, čia matot, kaip aš kalbu, man atrodo, sugebu, kad ir vadovas paklausytų, sakytų gerai, ir samdomas darbuotojas sakytų gerai, čia, nes matot, realybės suvokimas išlaisvina. Jeigu nesuvokit realybės, konfliktai, problemos. Ir nėra blogų žmonių, blogų darbuotojų, blogų didelių mokesčių, nėra, tiesiog nemokėjimas tame, nežinau, jaustis kaip žuvys vandenyje, tai pat pridaro mums daug problemų. Ok, pažiūriu jūsų. Taip. Gerai, ačiū. O, gerai, gerbiu savo vadovas, super. Taip, vadovauti reikia mokytis nuo mažens. Nu gerai, galim paliesti šitą temą. Jo, aš taip uždariau tokį, ne, jums paketą tokį daviau. Jo, sukim. Mąstymo, sakykime, tokios sistemos, kurie jūs dabar galite operuoti ir supras, kuriam laiptukio evoliuciniam jūs esate. Žiūrėkite, labai įdomu šitas dabar mes ateiname prie to. Žiūrėkite, iš esmės, dabar galvoju, dabar iš naujo vėl aš galvoju, ne, nes ar žmonės gimsta yra kokie yra, ar jie visi keičiasi, ne, tai aš manau visgi gimsta tokie kokie yra, bet ten genetinis, gal ir prosinėlį, dar kažką, bet daugiau kaip vektorius. Nu, tarkim, sakykime, jų norai nesikeisa, jų kryptys nesikeis. Jie keisis toj kryptyje. Nu, ir va čia sako, vadovaut reikia mokytis nuo mažens. Pavyzdžiui, aš netikiu, kad žmogus nenorintis, neturintis tokio poreikio arba nevadovaujantis jau kažkam vaikystį, taps vadovu. Ne. Nu, lyderiu, aš tokiu dar kietų lyderiu. Jo, ne tokio, kad išmoks, gaus gerą darbą ir jis kažkokiem ten 16 žmonių kolektyvų ten kažką aiškins. Ne. Žiūrėkit. Vadovas, nu, daugiau kaip lyderis, yra vadovai priverstiniai ir laisvėjai. Nu, lyderiai daugiau, ne vadovai, nes vadovas iš kartimo, ne, mes įmam taip smogiškas savybės. Lyderis, paskui kurie eina ir kurio klauso gerbė, neverčiant jų. Vadovai įmonėse, jeigu žmonėm nemokėtų atlyginimų, 99,9 žmonių su jais neturėtų jokių reikalų. Tai yra dirbtinis lyderis. Netikras. Tikras lyderis, kur nemokant pinigų ir tai žmonės eina paskui. Dabar, ar galima tai išmokti? Ne. Ne, todėl stebėkite savo vaikus. Nemokinkite jų nuo mažens, ko jūs norite. Jūs norite to. Jūs nusprendėt, kad reikės vadovauti. A jeigu nėra polinkio, gal jis bus geras gitaristas, gal jis bus rašytojas, nežinau, dailininkas, kas tik norite, gal būna. Svarbiausia, kokia sąlyga, kad būtų laimingas. Suprantam. Reikia įsivaduoti iš tos tokios senovės, ne, kad vat, svarbiausia, vat, ką svarbiausia, išmok dirb darbą.
Nes išgyvensi tada, ką, po to laimė. Ne, ne, viskas, jinai pirminė laimė. Viskas, mes išgyvensim. Jo, mes išgyvensim, bet kuriu atveju. Ne, jau. Tai todėl pirminė yra laimė, o laimė yra, kada tu realizuotas taip, kaip tau geriausia, kaip tavo yra pašaukimas, o ne kažkoks tai ten, aš išmoksiu kažką daryti. Nu, tai žinot, 80% žmonių nedirba pagal specialybę. Kodėl? Tu, kad tėvai jos vertė, ne, nebūtinai vertė, sakė, daryk, ką nori, bet vaikas gi žino, paauglys žino, kad nu, tėvams svarbu, kad jis ten įstotų, mokintus ir taip toliau. Čiagi tokie dalykai. Todėl reikia ne mokinti vadovauti, ne? O supras save. Ne? Ar supranti save, koks tu esi? Ir tada viskas aišku. Todėl aš taip visgi užbaigiant irgi šitą tokią temą. Aš manau, kad žmogus taip, jisai gimsta su kažkokia vidinė energija, kurią jisai niekada nepakeis. Jeigu gimsta lyderis, nu, jis darys bet ką, jis lyderiaus. Lyderis gali būti pozityvus, gali negatyvus, jis gali būti nusikaltėlių vadėjimas, jis gali būti koks nors dekadonis, jis gali būti parazitas, ne, kažkoks, kuris ten kažką nusukinė, kažkur, bet, nu, lyderystė pasižymi, kad tu vat, darai, kaip tu nori. Tau nesvarbi nuomonė. Ir tai gali būti diktatorius, ne, ir taip toliau. Tai irgi lyderis. Ne, ir gali būti geras, kur eina veda žmonės, keičia pasaulio ir taip toliau. Suprantat? Specialistas, nu, turime tą žmogus, kuris, jo, irgi gimsta, kuris kropštus, atsakingas, ir jis gali, nežinau, konstruoti, nežinau, ne, kokią nors bombą eilinę, neįlinę, jo, kuri nužudys milijonų žmonių. O gali kurti, nežinau, kažkokį vai, dirbtinį intelektą, kuris galbūt palengvins, ar iškenojo technologiją, žalioja technologiją, kokį ekologinį variklį, kuris neterš gamtos. Ne, tas pats, specialistas, inžinierius, išradėjas. Suprantat? Ir gali būti kūrybiškas žmogus, kūrybiškas. Na, aš čia blogai pasakiau, išradėjas, tai yra tas išradėjas, kompozitorius, rašytojas, režisierius, tas, kuris sukuria, ko nėra. Jisai kūrėjas, jam patinka kažką konstruoti, padaryti to, ko nėra. Nu, trys tipai žmonių yra. Ir jisai, visi šitie žmonės, patikėkit, jie visi niekada nepakeis. Bet problema, kad trūkumo žinių, didžiulė spaudimas, priespauda, įtaka aplinkinių, kuriem nusispjaut, kas tu, ko tu nori, nuo ko tu laimingas, jiem nusispjaut, nepykite. Pradžiai tėvam, po to aplinkinėm, po to dar. Ir taip žmogus praranda save. Ką jūs dabar darote, klausydami tokių kaip mane, bandot suprast, kas jūs. Nes kas supranta, kuris yra, jis nežiūri manęs. Nu, nebent jo, ten verslo reikia laiptukų, hierarchinių kažkokių, ne hierarchinių, nu, evoliucinių, ne, praeit, ar ten santykiai kažkur pakoreguoti jo, nu, tai čia žiūrėjau, viskas ok. Tai yra, nu, korekciniai dalykai. Bet iš esmės, suprantat, tad čia yra, kur reikia, kaip reikia, suprantat. Begalinė tema. Nu, taip, mes gyvenam gyvenimą. Mes nenugyvenam, mes negyvensim, mes gyvenam gyvenimą, dabar mes gyvenam, jūs dabar gali būti čia, dabar bandyti suprasti, kad aš, jeigu jūs jau čia, įsigilinkit, ką aš nieku, suvokit, užduokit klausimus. Galima klausyti vieną akim čia, čia gertalų, ten žiūrėtėlį, kada telefonas skrolinti, tai yra negyvini gyvenimą. Taip, ok, pažiūrim, gal yra klausimų, labai gerai realios situacijos, labai mėgstu. Tai ar gerai suprantu, jei 15 metų dirbo samdomą darbą ir jau pribrendo laikas dirbti savo toj pačioje srityje, kur dirbo paskutinius metus, tai pirmiausia pradėti nuo darbo ant savęs, amatininkų taip, ir tik tada kurti verslą taip. Bet tiesiog tai gali įvykti labai greit, žiūrėkit. Iš esmės, net ir verslininkai iš esmės viską daro patys. Aukštas pilotažas verslininkų tai yra iškart samdo. Bet čia turi būti jau verslininkas aukšto lygio, kuris kūrė sistemas. Nesamdo žmonės ir bando kažką, ne? O kūrė sistemas, jis iškart mato sistemą, tai jis iš pamėnesių uždirba. Jis mato sistemą. Į to reikia daug. Čia jau laiptukai verslininko kaip pozicijoje, ne? Amatininkos darbų ant savęs. Tai irgi yra laiptukai, ne? Tai ten yra tokia pradžia. Taip, pačiam padaryti rezultatą. Turiu, kad įsivaizduokit, nu kaip gali kontroliuoti žmogą? Nu žiūrėkit, jeigu jis įsilpnas verslininkas ir neturi matavimo instrumentų, jo, nemokė KPI matuoti, jo, tai skaičių, tai tave apgaus darbuotojai. Jūs tai yra neįmanoma padaryti. Tai sunku. Mes nespėjom, suprantu. Apgaus. Todėl reikia pačiam praeiti. Pačiam praeiti visą tai. Vytu, tai atsakinėjo tiesi tau šitą klausimą. Pats praeini, tave neapgaus niekas. Bet sekantis evoliucijos laiptukas tap tokiu, kad neapgautų ir tau net nemokam. Aš paskutinius 10 metų versus, kuriuos darau, nu šiaip aš taip labai senai. Aš nesuprantu, kaip, ką reikia daryti. Aš nemoku, neprogramuot, nepajungt pamokų, aš nieko nemoku.
Bet aš suprantu, kaip tai padaryti. Keista, neskamba. Aš nieko nemoku, nors nu, nemoku nu, pajungti va šitų dalykų. Aš nežinau, ką padaryti reikia. Aš su klaidom rašau. Nes tai yra ne tie įgūdžiai, kurie man reikalingi, nes aš kuriu sistemas. Aš turiu matyti sistemą, o sistema pati save testuoja, pati uždirba ir taip toliau. Nu, čia labai sudinga paaiškinti, čia labai sudėtinga. Čia ne paslaptis, bet čia labai sudinga paaiškinti. Turėl, Vytautai, labai geras klausimas, ačiū už atvirumą, visiškai gerai. Toliau, žiūrėk, Vytautai ir visi kiti. Yra tokių dalykų, kur žmonės šiek tiek turi iliuziją. Jie sako, va, žiūrėk, yra istorija, žmogus dirbo McDonald's istoriją, ne? Ne, McDonald's bloga, nes ten akivaizdu, kad tai buvo komivežioras, nu, kur keliaudavo ir pardavėdavo siūlyti, vis buvo pardavėjęs. Nu, ir jis jau buvo toks, jis keliavo, ribų nebuvo. Nu, alia istorija, kažkoks žmogus 30 metų dirbo kažkur, tai išėjo, sukūrė kažką ir padarė. Žiūrėkite. Žmonės gimsta įvairiai, čia mano mokytas, taip sako, liūtais, triušiais ir toliau. Liūtas, oi, triušiais netaps liūtų. Jis netaps nekaip. Ir žmonės kartais sako, vat, matot, buvo triušis, nu, sakykime, samdomą darbą dirbo, ir tapo liūtų, lyderių, verslininkų. Ne, tiesiog, kaip ir sakiau, priespauda, išorinė įtaka. Kodėl vidutinis amžius verslių žmonių, verslininkų, nu, vyrų daugiausia, aišku, sukūrusių vienaragį yra 6 metai. Kodėl? Nes iki to laiko jie tarnavo šeimai, žmonai, vaikam, karjerą, namui, kreditam. Nes jos taip įsuko į tai. Sako, nerealizuok savęs, nedaryk, ką nori, daryk, ką reikia. Pradžiai mama, ten tėvai, daryk, ką reikia. Ir po to, kai jis išlaisvėjo, jis sako, velniop viską, man liko nedaug, darysiu, ką aš noriu. Tai reiškia, tai buvo liūtas lyderis, bet latentinis. Latentinis, tai yra užspaustas. Tai va šitus vadina, kad žmogus gali keistis. Ne, aš netikiu to. Jis yra, bet tiesiog jis įspaustas. Ir viskas. Suprantat? Ir tai būna, kaip jūs irgi, nu kažkoks sudėtingas gyvenime etapas. Jau nesėkmingas, blogas, nu visokių skirybų, santykiai, sveik būna, bet tai jūs vis tiek netapsiu triušio, jeigu jūs liūtas. Nu, jeigu jūs lyderis, jūs netapsit nekom, jūs būsit, jūs lauksit savo momentų. Taip, jūs galite nueiti negatyvą. Kankint vaikus, kankint ant savo giminės, ten pykti su kaimynais, čia būti kažkokiu vrednu ten savo rajone, ne ta šitas, o aš lyderis, bet ne, nu, kas iš to? Čia irgi tarp kitko lyderystė. Tiesiog jinai negatyviai. Taip, čia kažkaip klausimų pabėrėt. Taip. Reginas klausia, kaip perėti iš amatininko iki vadovo? Kaip negaliu palikti savo amato, dėl to nespėjau tinkamai atlikti vadovo pareigas. Jei nedirbu pati, netenkina finansai. Mažinti tiesioginio darbo valandas. Nu, matot, kaip, kas yra vadovo? Žiūrėkit, matot, šiandien, kai pasakoju, ką aš čia pasakoju, nu, istoriją, aš knygų perskaičiu, neklauskite kokią knygą, bet iš esmės, nu, kažkokia ten ištoptų visų rašytojų. Nu, koučerių ten, nežinau, brandraisių, tokio tipo. Turbūt. Esmė tokia. Regina, čia tiesi jums šitas atsakymas. Šiandien, jį prieš 3 valandas pasakoju. Žmogus, nu toks vat, motivatorius, ko aš nemėgstu, ateina, jis sako, supažinau kažkokią moterį, kuri kepia labai nerealius skanius tortus. Ir visi kaimynai ateidavo, prašydavo ir taip toliau. Ir aš atėjau, sako, kodėl tu nesukuri verslo, ką tu čia darai? Tai yra, buvo matininkė. Jinai, nu kaip, nedirbo net savo, bet toks kaip hobis, sakykime. Bet, nu, namų šeimininkė kepia ir ten, žinot, Amerikoje. Čia jo, Amerikoje buvo. Tai jis sako, ką, atsidaryk, kepk, nu tavo tortai nuostabus, produktas, žmonės dėkingi bus, tūkstančius milijonus uždirbsi. Jis sako, gerai, čia mane žmotyvai, susirinkau, atsidariau kepyklą, kepu viską. Nu ir jis ten kažkaip daugiau. Jis sako, po 2 metų aš atvažiuoju, tą kepyklą sutinku. Jis depresuota, nutukusi, nelaiminga. Jis sako, kas to atsitiko? Jis sako, o tortų tą aš jau nebekepu. Laimė yra svarbiau už viską. Jeigu jūs galvojate, kad už daugiau pinigų jūs nupirksit savo daugiau laimės, jūs labai klystite. Labai klystite. Todėl at visi tie daiktų pirkimą, žinot, kad jūs po 3 karto vis brangesnio daiktų pirkimo, jūs jau viskas, jūs nebegalit jaustis laimingesnį. Brangesnė mašina, suknelė, kailiniai, laikrodis, telefonai, žinot, ką tik nori. Po 3 karto viskas. Žmogus bando daugiau uždirbti, kad pas jūs laimingas neįmanoma. Tai yra neįmanoma. Tai yra šiuolaikiška paranoja, vartoti iškumų, Instagramų, visų tų gražaus gyvenimo, ne. Tai reikia pirmiausia įsigilinti save. Suprantat? Aš tiesiog Reginai atsakinėjau, šitą situaciją skamba, jinai pati spręs, kaip ten jai daryti.
aš niekam nesakau, ką daryti. Ja? Suprantat, ką reiškia? Tai reiškia, kad gilintis reikia į save. Kada suranda savyje, dabar, Regina, jūs turėjot visą gyvenimą, nu, būti vadovė. Ne dėsputė, ne manipuliatorė, ten savo šeimo ar kur nors. O vadovė, ką reiškia vadovo? Žmonės eina ir sako, pavadavau. Sukurk. Mes norim pas tave dirbti. Mes norim su tavim dirbti. Mes norim tau paklūsti. Tai pasireiškia lyderystė ir vadovavimas. Vadovavimas tai yra lyderystė. Nes jeigu jūs, nes kiti maišo vadovavimą su kontrolė. Nu, kontroliavimas, kaip CEO, direktorius, nurkimis kaip kontrolierius, ne? Ne, vadovavimas tai yra vadovauti, jo, vesti, vadovauti, kažką nuolatos daryti žmonėm, nekontroliuoti skaičius, nekontroliuoti kaip bankė, ne, viską nustato skaičiai. Koks ten vadovavimas? Kokia ten lyderystė? Ok, tai tiesiog pagalvokite. Palaukit čia, nespėjau aš čia visko. Gerai, ačiū. Su tortai supratot, ne, žomeną. Valdas sako. Kodėl Vaida, tai sako, suprantu, kad esu ne vadovė. Tikrai tai vadinasi, esu pasmerta, aš dirbu nepakankamai. Žiūrėkit, yra specialistai, tai yra matininkai, kurie dirba savo, kurie, nu, nežinau, Rolexus laikrodžius remontuoja. Jie uždirba tiek, kai neuždirba kiti vadovai. Arba juvelyrai. Arba dar kažką, suprantat, nes tai yra esmė. Pakeiskit sferą, pakeiskit paslaugą, produktą, bet lykit savimi. Čiagi nesvarbu, kodėl reikia prisiryšti, kad jūs va tik tai moka, jo, tik tai va dirbo ten. Pakeiskit įmonę, jo, pakeiskit dar kažkur, tobulėkit kaip asmenybė ir uždirbsit 3, 5, 10, nėra ribų. Irgi užteks va taip, mesgi nekalbam, kad milijoną uždirbsit. Ką su to milijonu daryti? Taip yra, bet čiagi pagrindinis dalykas priim save. Okay. Taip, yra, pavyzdžiui, kai... Ai, plakta. O tai kaip, pavyzdžiui, keli verslininkai, kurie buvo įprasti darbuotojai ir po to tapo verslininkas ir mokytojas? Taip, Butkevičius žinos, jo sėkmės balsai, kurie Sarinas Pieter, tai dar manau... Nu, tai aš sakau, nu, tai latentinis liūtas. Nu, kai vaizdu, Žilvina, aš pazįstu pats, ne? Tai, nu, tai ten kas, jūs ne lyderis? Ką jis sėdi ir sako, atstokit nuo manęs, duokit man su kompu, paspaudžiant nuo pirštų, jis lyderis, jis aktyvus, tai yra, nebuvo galimybių jam realizuoti savęs ir jis ieškojo, kai rado, jis visada buvo aktyvus, jis visada, jo, nuo akivaizdų, jisgi nesėdėjo po rudiniais lapais, kampukė ir verkė, o 22 pasireiškė, ne, tai buvo visada aktyvus, energingas, aš, nežinau, prieš 10 metų aš susipažinęs su jo, su Arnu ir su Živilinu, jo, jie ateidavo pas mane, susipažinau, kaip atėjo pas mane, kai aš pradėjau mokinti žmonės. Kaip tik vat, prieš N-Capital jo įkūrimą. Tai vat, todėl, suprantat, tai čia yra, vat, čia aš pasakau, aš, galbūt aš atsakinėjau ir jau atsakiau, nes šito nematęs klausimą. Taip, ok. Ok, žiūrim toliau. Nu, čia tiemą matau užkabino, turiu dar nedaug laiko. Kodėl kiti vadovai vengė samdytos, kurie kažkada turėjo savo verslą ir buvo matininkai? Ar buvo matininkai. Žiūrėkite. Plati tema. Pirmas dalykas, kodėl jūs galvojate, jeigu vadovas jis idealus, galima jis turi daug kompleksų nepasitikėjimų savimi ir nesamdo stiprių specialistų, stiprių darbuotojų, kurie gali perlipti jį. Nu, akivaizdu. Todėl nu, šitas klausimas labai paprastas. Tai. Nu, jo, Vytau, tai visko būna, kad žmonės dirba savo ir liktai viskas ok, jo, bet negali perlipti į kitą lygį, todėl, kad galbūt jis, jeigu būtų išgirdęs tokį kaip mane, praėjęs mano visus su pinigų uždarbio verslais į karjerą visus mokymus, jam susidarytų ir žinotų, va, štai kas mane laukia, nes galbūt jis atsirėmė į žmonių, nežinau, nepaklusnumą ar žmonių kažkokį tai susidarymų laužymą, ne, nes, nu, kas būna žmonės, sako, ateina amatininkas dirbantis savo, sako, va, nuostabus produktas, va, rezultatai, dirbam kartu ir prisigeria. Sako, kodėl tu taip darai? Ašgi nedarau dirbu. O tu, kad, nu, ir va, šitą nepraeina. Taip, ok. Taip. Draugai, viskas. Nes tikrai čia valanda. Tai ačiū labai už jūsų klausimus. Tiemą opį. Viskas priklauso nuo jūsų. Rašykit komentarus, rašykite tėmas, kurias norėčiau pakalbėti, ką žinau, suprantu ir praėjęs.
Ja? Papasakosiu, pasidalinsiu, ką pritaikau savo gyvenime, ką aš matau, aišku, savo dar aplinkoj. Tai ačiū Jums už Jūsų laiką. Visada kviečiu Jūs prisijungti prie Aliansium. Jeigu žinote, kas tai yra, prašau. Tai yra 12 mėnesių universitetas, kuriame aš kiekvieną sekmadienį atsakinėju klausimus, bet ten yra 150 valandų mokymų ir 12 mėnesių jūs keičiat save kitokiu žmogui. Emocinį intelektą, santykiai, bendravimas, uždarbis, pinigų visiškai labai labai kitai. O mane duoda keista, aš pas save negaliu išdėti norodus. Ai, bet duoda. Ir koksgi dalykas. Dažnai rašote ačiū, dažnai rašote, kaip čia norėčiau padėti, prisidėti, kaip tenka, dažnai. Prisidėkit, sugalvom tokią fišką. Fiškė, tikra padėka, tikras ačiū. Žiūrėkit, koks geras dalykas. Kiek negaila, kad būtų balansas tarp mūsų, jeigu jūs vertina tai, ką aš duodu, jums yra vertė, sumokėkit, kiek galit sau leisti, kiek norit, kiek jaučit. Bus labai malonus toks apsikeitimas, bet kokia suma tinkama, viskas priklauso nuo jūsų, nes ko daugiau gauni, o duodi, to daugiau gauni. Kaip ir aš čia duodu, visada labai gaunu, vat, jūsų dėmesį, jūsų klausimas, dėl to labai jums dėkingas. Gero vakaro visiems, su Jumoje Vigenijus, Aliansium, iki.